ūgio sportininką ir labai didelių pasiekimų pasiekusi sportininką Evgenijų Šukliną, olimpinį vicečempioną. Šiandien mes su juo bandysime neplaukti, kaip jisai pratęs, bet turėsime vis tiek daug vandens, kas, manau, kad bus kažkiek tai naujo. Čia mes turim labai saulėtą sausą dieną, ten mes turime labai slidžią dangą. Labai gerai, įdomu pabandyti. Jau seniai norėjau išbandyti save tokį iššūkį savo padaryti, bet neturėjau galimybių, o dabar va, turėsiu. O slidžiai ir kluporą? Turiu, visą laiką savo. Viskas tvarkoje, tada mums nebus taip sunku, aš įsivaizduoju, nors manau, kad bus ne pats lengviausias veiksmas šiandien. Dabar mes turim sėdėseną, vairas, kojas, viskas turi būti lyg ir savo vietose. Šiandien mes turime tris rungtis, tris užduotis. Man įdomu ir mum įdomu ir visiems žiūrovams įdomu, kaip mūsų garsų sportininkai, dainininkai, kiti žymų žmonės reaguoja ir kaip elgiasi tos ekstremaliosios situacijos. Reikia šiek tiek savo galvoj pakeisti mąstymą, todėl kad mes lyg ir turim saulėtą pakankamai gražią dieną, bet kelią tokį, kokį galėtumėm turėti baisiausiam sunkumui. Tai jeigu mes pasiruošim blogiausiam scenarijui, tai mes tada rinkį būsim pasiruošę viską. Tai važiavam? Ja, galim pradėti, tai pasibandėti. Taigi, pirmoji užduotis – suvaldyti slystantį automobilį. Užvažiavus ant slidžios dangos, judanti plokštė užmeta galinius automobilio ratus ir mašina pradeda slysti. Veiksmų seka rodos labai paprasta – sukti vairą į automobilio galo slidimo pusę ir tuo pačiu metu akceleruoti. Tačiau realybėje nėra viskas taip paprasta. Na, kas dabar vyksta? Mes esam čia nuvažiavę nuo kelio. Nuostabus yra būdas vairo laikymo, labai patinkantis slėdį taip, kaip tu jį laikai. Yra su viena ranka, su kita ranka, tu nežinau, jeigu būtų... Nežinau, turbūt, kad sėdėtum ir būtum laikęs ją ant kojas, gerai, kad aš ne ledi. Bet tas veiksmas yra, kai tu su viena ranka nesugebi atlikti to atsukimo vairo tada, kada reikia ir kokiu greičiu, kaip reikia. Mes pasukom vairą, kol tu jį perimini, atsukinėje eina laikas. Tuo laiku automobilis lysta. Kai jis lysta, tu faktiškai nepasukęs vairą, nepadedi jam lygiai. Laukim mėly. Vairas vien rankom. Ledi, susijonais, ne. Opa, atsukam gazą ir lygink šiek tiek išsiai. Va. Super. Tradicinės klaidos, kurios yra pas kiekvieną vairuotoją, mus daug tokias pat. Dabar jau rankos viskas tarpai, kurie dabar irgi likti tarpai. Pagrindas buvo net vairą į užpakalio slydimo pusę. Pradėjai laiku, bet grįžti, palaukiai, kol jisai paslys, tik tai tada pradėjo sukinėti. Ir gazas. Čia nesupratau šiais. Iškį anksčiau, ir greičiau sureaguoti. Jaučiu trūksta reakcijos laiką. Pusė tvarkoj, reakcijos laikas netvarkoj. Gazas. Tam vis ir stabilizuoja. Tik tai mašina išsilygino, tada čiučiu pasistengi staptau, kad stabilizuoti. Vairą laikyti dar reikėtų 9 valandą ir 3. Čia viskas gerai, atrodo gal geriau už čiučiu rimčiau, bet šį čia tu gali padaryti laiku tos manevrus. Čia nelabai. Lygink. Va. Ir dabar štabdis mažas. Ir stabilizuoju. Dabar viską darysim tą patį, tik tai dar po to apvažiuosim tuos kūgelius. Vėl ne į tą pusę pradėjai. Va, čia dabar dėl to viskas, kad ne į tą pusę pradėjai sukti. Gerai, gazas. Ir tik išlygino, tada susistam. Ir važiuoju. Kaip į tą pusę man lengviau, vieną kai viskas.
O kiti kažkaip. Gal biškį melėvo kažkaip. kažkas ne taip. Traukį vieną pusę. Ir tada iš karto nuo gatos. Trečia devinta. Super. Irklą irgi nelaikai turbūt už viršaus arba už to. Tas lemia. Lygiai taip pat kaip tavo irklo laikymas taip pat. Gazas. Išsilyginam ir važiuojam. Trečioji užduotis – tai trys kliūtis slidžioje nuokalnėje su posūkiu. Trasą reikia įveikti kuo greičiau, bet skubėti ne per daug, kad automobilis neišvažiuotų iš baltą spalvą pažymėtų kelio ribų. Sangam atleidžiam, pirmą skliūčio, sangam atleidžiam, ranka ant vairo. Tada pirmą pavarą. Pasirinkam tokį greitį, kokį reikia, dėlų, atvažiavom, šiek tiek stabdys mažiukai čia ir akceleruodami, atsakinėjom vairą. Nu, dabar pažiūrėkime, ką Eugenijus išmoko. Jis, kaip ir visi žvaigždžių vairavimo akademijos mokiniai, turės kuo greičiau pravažiuoti į vieną trasą sujungtas visas tris užduotis. Už kiekvieną kliudytą kugelį, išvažiavimą iš baltas spalva pažymėto kelių ribų, greičio viršijimą judančios plokštės zonoje yra baudžiama baudos sekundėmis, kurios pridedamos prie trasos įveikimo laiko. Taigi, pirmyn. Taigi ir kuotojas Jevgenijus Šuklinas šią Panevėžio darbo rinkos mokymo centre sudėliotą trasą įveikė per 1 minutę 16 ir 56 sekundės. Gaza, rankos ant vairo ir stabdys. Nu, labai čia toks geras dalykas, nes visi galvoja, kad labai gerai vairuoja, gerai važiuoja, bet va tokiose ekstremaliose situacijose, tai va, pats net negalvoju, nu, ne taip čia viskas ir sunku, bet kai atsisėdi ir pats už vairo, yra ką veikti. Bet gerai, kai šalia profesionalas paaiškina viską, tai jeigu visą laiką būtų šalia profesionalas įdėtas, tai lengviau būtų vairo. Ar galėtum save įvertinti kaip vairuotoją prieš šitą pamoką 10 balų skalį ir dabar po pamokos? Nu, vairą dabar taisyklingai laikysiu, čia tai tikrai, tą jau išmokau. Jeigu taip vienurkį paim, tai 7 balai. Aš tai galvoju, kad geriau važiuoju. Jevgenijus trasoje nenuvertė nei vieno kugelio, niekur nenuvažiavo nuo kelio ir nepelnė kitų baudų, tad jo rezultatas ir lieka toks, kokį mums rodė chronometras. 1 minutė 16 ir 56 sekundės. Ir tai yra kol kas geriausias rezultatas laidos ne vienas kelyje Žvaigždžių saugaus vairavimo akademijoje su Vytautu Švedu. Dabar tai tikrai žinau, kad nu, negali mašiną 100% kontroliuoti viską ir turi būti pasiruošusiam, tai geriau tada išrinkti tą saugamą greitį ir neviršyti, nes va, jeigu ten lietus ar kas, galiva į tokią situaciją patekti ir jau tikrai jau darosi baisu, kai tu nekontroliai mašiną. Na ir gal galėtų mūsų laido žiūrovam, vairuotojam kokį nors trumpą palinkėjimą pasakyti? Neviršykit greičio, važiuokit saugiai ir išbandykit vat, save vat, tokiose pamokose ir tada suprasite, kad ne taip viskas paprasta kelyje. Tęsime reportažų ciklą apie elektromobilius. Oficialiai Lietuvoje prekyba tokiais automobiliais buvo pradėta visai neseniai, rudenį. Pirkėjai iš automobilių pardavėjų ir žinoma iš valstybės laukia lengvatų. Jos taikomos daugelyje Europos šalių. Lietuvoje šiuo metu parduodami du elektromobilių modeliai – Nissan Leaf ir Nissan e-NV. Tikimasi, kad netrukus ir kiti gamintojai pateiks savo elektromobilius į mūsų rinką.
Nissan Leaf kainuoja nuo 119, o ENV nuo 106 tūkstančių litų. Iki šių metų rudens Estijoje tokie automobiliai kainavo kone perpus pigiau, nes valstybė skyrė dotacijas iki 50% automobilio kainos arba iki 18 tūkstančių eurų. Tai išjudino pirkėjus. Taip buvo, nes jau baigėsi, todėl kad Estai išnaudojo kvotą. Kvota buvo skirta 500 elektromobilių įsigijimui ir šiuo metu Estijos valstybė svarsto pratesti subsidijavimą, bet neaišku, kokios sumos ta subsidija bus. Pastaraisiais metais elektromobiliai labai populiarėjo visose Skandinavijos šalyse. Jie masiškai perkami dėl mokesčių lengvatų. Be to, daugelyje šalių automobiliams netaikomi statymo aikštelėse mokesčiai. Jiems leidžiama važinėti senamiesčiuose. Komercinis ENV 200 šiaip labai puikiai yra parduodamas Londone. Visi gerai žinom, kad Londone yra tam tikri mokesčiai taikomi įvažiavimui į centrą, kas elektrinėme ENV 200 yra visiškai netaikoma. Londonas taip pat gali pasigirti elektriniu taksi, Barcelona gali pasigirti elektriniu ENV 200 taksi. Būtent viskas susiję su tais mokesčiais, kurie yra taikomi automobiliams, kad patektų į miesto centrą, į senamiestį ir taip toliau. Plus yra taikomi mokesčiai automobiliams už triukšmingumą tam tikromis valandomis, tam tikrai automobiliai negali važinėti tam tikrose zonose. Nissan elektromobiliai ten gali patekti. Vėl įmonės gali dirbti, sakykime, daryti naktinius pristatymus į tam tikras miestų vietas Europoje, kur būtent draudžiamas eismas ir judėjimas naktį. Tai vėl įmonė yra patogu. Pirmieji žingsniai didinant elektromobilių patrauklumą jau padaryti ir Lietuvoje. Viena iš pirmųjų tai yra autobuso juostos naudojimas. Džiugu, kad priimtas kelių eismo taisyklių pataisos leis elektromobiliams judėti visomis autobuso juostomis visoje Lietuvoje. Taip pat Lietuvos didieji miestai netaiko parkavimo mokesčio elektromobiliui, bet nereikia pamiršti, kad turint elektromobilį Lietuvoje reikia kreiptis į savivaldybę ir išsiimti leidimą parkavimui. Lietuvos vyriausybės institucijos svarsto ir apie kitas svaresnes lengvatas. Žinau, kad yra pateiktas siūlymas, kad elektromobiliams būtų teikiama PVM lengvata ir manau, tai yra pakankama paskata ir motivacija. Šiuo momentu, kai Lietuvoje neegzistuoja jokie ekologijos mokesčiai ir kitokios rinkliavos, iš kurių būtų galima susidijuoti ekologiškų transportų priemonių įsigijimą, tai manau, nebūtų skausminga biudžetui, nes tikrai mes neparduosime tiek elektromobilių, kiek pardavė Estija subsidijuodama pusę elektromobilio kainos ir manau, tai bus tikrai puikus žestas pirkėjų atžvilgiu. Na, o dabar reportažas apie šaltį ir apie šaltus automobilius ryte. Ne visi žino, kad gali sau lengvai padėti. Ypač tie, kurie gyvena nuo savame name. Toks metas, kai vairuotojų kantrybė išmėginama kiekvieną rytą bandant užvesti nenorinti pabusti variklį, gramdant apšalusius langus ir kenčiant pirmuosius kilometrus šaltame salone. Tačiau skandinavai, kur šaltis spaudžia dar smarkiau, sugalvojo būdą, kaip išvengti visų šių nemalonumų. Tai paprasta gudrybė, kuri vadinasi variklio šildymo sistema Kalix. Ji sudaryta iš keleto dalių, kainuoja porą šimtų litų, o montavimas trunka porą valandų. Įdiegus šią sistemą į automobilį ir ją prijungus prie elektros, rytą rasite šiltą variklį. Maloniai nustebins ir šiltas salonas, bei neužšalę langai. Skandinavijoje yra įprastas vaizdas, kai prie automobilio yra prijungtas elektros laidas. Tokiu būdu skandinavai šildo automobilio variklius. Variklio tenas vartoja maždaug 500 vatų energijos.
Įprastai prie minus 15 laipsnių temperatūros reikia apie 2 valandų tam, kad sušildyti variklį. Variklio temperatūra priklausomai nuo sąlygų pakyla 40-50 laipsnių. Vadinasi, per porą valandų mes suvartojame maždaug apie kilovatą elektros energijos. Dabartinėmis kainomis kilovatą valandė kainuoja 50 centų. Vadinasi, 50 centų investavę į variklio šildymą mes galime sutaupyti nuo pusės litro iki litro degalų kiekvieną rytą. Veikimo principas yra labai paprastas. Variklyje galima sumontuoti 2 tipų tenus. Įprastai variklyje yra šildomas aušinimo skystis. Aušinimo skystį galima pašildyti įstatant Laidą pristato galingas, elegantiškas, ekonomiškas. Tai naujasis Peugeot 508. Laidą pristato galingas, elegantiškas, ekonomiškas. Tai naujasis Peugeot 508. Tęsime laidą. Po mėnesių trukusių bandymų šią savaitę paaiškėjo 7 pretendentai į konkurso Metų automobilis 2015 titulą. Apie juos ir apie kitas aktualijas laidos saugaus eismo žiniose. Iš 30 konkurse Metų automobilis 2015 dalyvavusių automobilių, 10 žurnalistų komisija atrinko 5 pretendentus. Gruodžio 13 dieną vienas jų bus nominuotas Lietuvos Metų automobiliu 2015. Konkurso komisijos nariai minėjo, kad šiemet jiems apsispręsti buvo itin nelengva, bet dauguma automobilių buvo gana brangus, daugeliu jų kaina viršijo 100 tūkstančių litų, o bendra konkurso parko vertė siekė net 4 milijonus 400 tūkstančių litų. Komisijos nariai saugiai visą šį turtą atvairavo į konkurso tarpinį finišą. Nepadarė jokių nuostolių nei gamintojams, nei konkursą draudžiančiai Ergo bendrovei. Ergo taip pat visiems dalyvaujantiems automobiliams siūlo kasko draudimui 20% nuolaidą, o privalomą draudimą įsigyti už 150 litų, galima sakyti, simbolinį mokestį, jeigu vairuotojas yra patyręs, tvarkingas ir važinėjantis gerai. Mes šitą renginį pirmiausia vertinam kaip dar vieną progą, dar vieną galimybę pasiūlyti rinkai naujausius gaminius, naujus automobilius, kurie mūsų manimo yra išreiškintis gamintojų požiūrį į saugumą, į aplinką ir tinkamą ir gerą vartojimą. Į geriausiųjų septynetuką pateko naujausias Miuncheno automobilių gamyklos eksperimentas priekiniais ratais varmos BMW 2, Ispanijoje gaminamas vidutinės klasės automobilis Ford Mondeo, klasikinis gerai gyvenančio miestiečių automobilis Mercedes-Benz C, antroji bestselleriu tapusio crossoverio Nissan Qashqai karta, visas įmanomas gero automobilio savybės turintis tačiau nepigus Porsche Macan, jam atsvara, pigiausios konkurso automobilis Škoda Fabia ir Lietuvos vairuotojų ne vieną dešimtmetį itin mėgstamas Volkswagen Passat. Taigi, kas yra kas, kuris bus pirmas ir kuris paskutinis, sužinosime gruodžio 13 dieną. Ketvirtadienį Vilniuje apsilankė labai neįprastas automobilis, mokslininkams ir žurnalistams leidęs nukeliauti į ateitį. Tai Hyundai iX35 Fuel Cell. Išorėje jis įprastas miesto SUV automobilis, o ateities technologijos slypi po variklio gaubtu. Ten slepiasi elektros motoras ir nedidelė elektrinė, gaminanti energiją iš po bagažinės dangčių esančiojo talpykloje laikomo vandenilio.
taigi į X35 FSL varomas vandeniliu. Hyundai su vandenilio technologijomis dirba jau nuo 1998 metų ir kompanija šias technologijas mato kaip automobilizmo ateitį. Tai yra elektromobilis, tačiau priešingai nei kiti elektromobiliai, jis neturi didelės talpos baterijų, elektros energiją jis pasigamina čia pat iš vandenilio. Vandenilio technologija vis dar gana nauja. Hyundai tik pernai pradėjo serijinę šių modelių gamybą, tačiau tokie automobiliai vis dar labai brangūs. Nepaisant to, ateityje jie populiarės. Šiuo metu pasaulyje važinėja dar keli šimtai tokių mašinų, o Lietuvoje matyt jų nebus dar ilgai. Mat artimiausia tokio kuro užpilimo stotelė yra Helsinkyje. Taigi šiandien tiek ir mes su jumis atsisveikiname bei linkime saugaus gero kelio. Būkite atidus, keliai ir sąlygos juose labai apgaulingos. Sudie.